tėtis važino su tėčiu, būsim savo. Taip gausim tą šeimą. Visa giminės yra iš čia. Istorija. Tai va, turim kiemą, jeigu bus laimėsim tą projektą dėl karinės, tai čia jau bus Mamyčio kiemas. Tai bus kitais metais, gal lapkričio mėnesį, geriausiai čia bus jau trinkelės, gumota danga, sutynės vaikam, tai jie galės palikti, tai mamas ten galės į karinę sėdėti ten ir tai. Tai va, kai mes nurinksim rudenį tas kitus sutynės, dar tokį projektą turime, gal laimėsim, čia bus čiuožykla. Yra Italijoje tokia gamykla, kur gamina specialią dangą, kur nereikia pačiūžų. Tai ar yra sniego, ar nėra sniego, yra specialius pačiūžos, speciali danga ir čia galės nemokamai čiuožinėti suaugę ir vaikai. Nu, turiu pasakyti vis tiek, Arūnas man lieps pasakyti. Pasakys. Kad Akmenė bus Drugelių miestas. Lietuviškų. Lietuviškų Drugelių miestas. Tai vieni iš namų Drugelių bus čia statomi. Tai bus toksai kupolas. Ir ten bus lervos nuokinamos, kaip sakyt. Kai pradės tie drugeliai jau gimti palengva, tai mes juos išleisime laisvę. Ir čia bus, visoje Akmenėje bus pasodinti specialios gėlės ir augalai, kur tie drugeliai mėgsta valgyti. Kaip? Ai, nežinau. Budlėjus yra, katros traukia, o šitais, tai mintis bus, kad dabar mes negalim išleisti milijoną tų drugelių,